Sveiki, mano vardas Darius ir aš su savo šeima bei draugais keliauju į Portugaliją su savo būrine jachta Vivace. Šiandien mes esame Gijone. Toksai didelis pakankamai šiaurės Ispanijos miestas, esantis pakrantėje, kurortas, kuriame vyksta daug reikalų. Ir mes čia atvarėm per porą etapų iš Santandero, kurį pasirinkom kaip nusileidimo uostą kertant Biskają. Ir dabar po truputį keliaujam į vakarus. Labas rytas. Esam vis dar Santandero marinoje ir dabar 6 valandos ryto ir ruošiamės išplaukti į vakarus. Šios dienos plaukime neturime labai gero nusileidimo varianto. Artimiausias nusileidimas, kuriame yra viskas tvarkoja ir tikrai galima tikėtis be įtampos kelionės gale prisišvartuoti, tai yra Gijonas, kuris yra beveik už 90 mylių. Tarpe yra keletas žvejų uostelių, kurie taip pat priima jachtas, bet jie visi yra labai maži, labai seklūs ir gali būti įvairių nuotykių. Nebūtinai blogų, bet įvairiausių nuotykių gali būti. Tai va, tas taip pat šiek tiek to nerimo kelia. Tai taip, nei iš šio, nei iš to, staiga kažkas ėmė ir įjungė Fordavindą. Užtenka vienos burės tam, kad eitume kažkur taip 5,5 mazgo. Vėjas paskui dar stiprės, tai turėsim to greičio ir dar daugiau. Šią savaitę mus aplankė mūsų 2 dukros, Ieva ir Ugnė. Tai buvo labai intensyvus, labai turiningas ir labai geras, labai nuotaikingas laikas. Kai keliaujam dviese, mes stengiamės visą laiką neprarasti geros nuotaikos ir vienas kitą palaikyti, bet kai atvažiuoja tokie svečiai, tai viskas pasidaro tiesiog sprogsta. Ir pasidaro daug turinio, daug reikalų, daug nuotykių, daug visokiausių dalykų, kuriuos mes darom kartu. Aš labai džiaugiuosi, kad mūsų vaikai prisijungia prie mūsų kelionės ir aplanko mus. Kadangi mano laisvės dienos suskaičiuotos, tai nusprendžiau, kol dar turiu šansą ir galimybę lengvai keliauti, grįžti čia antrą kartą šiais metais ir pakeliauti kitaip su tėvais po paplūdimius ir po labai įdomius miestelius. Ir kitą dalį Ispanijos pamatyti. Ir pamatyti visai kitą pusę, nes prieš tai buvo rytiniai pusiai, dabar šiauriniai, tai visai kitoks ir klimatas, ir atmosfera. Ir tiesiog visai viskas kitaip. Gaudi statyti namai, nes visiškai nesitikėjau, kad tokiam mažam miestelyje gali būti kažkas tokio įspūdingo, tokio išdirbto ir tokio garsaus architekto sukurto. Ir tikrai labai puikus namelis buvo.
Kadangi pagal savo specialybę visada atkreipiu dėmesį į įdomius pastatus, tai Santanderė labai nustebino ir meno galerija, kurią ten radom, kuri tiesiog stebino už kiekvieną kampą, gal dėl to, kad netikėtai atrasta, bet tiesiog tokie architektūriniai sprendimai buvo, kurie leidžia tą pastatą suprasti iš labai įvairių pusių, nuo 5 metrų aukščio lifto iki 3 aukštų pasivaikščiojimo takelių, kurie yra permatomi, bet ne visai ir tokie išledantis į jūrą, tai tiesiog toksai daugiaprasmis, daugiapusis, labai įdomus pastatas buvo atrastas. Kaip tau? Jo, man irgi labai patiko pastatas ir įdomu, kad net nesinorėjau užeiti vidų, žiūrėti pačias galerijas ir visų dalykų, nes pats pastatas labai daug davė to įdomumo ir tiesiog labai sužavėjo mane irgi. Ir tu atradai naują architektą, kuris tą pastatą pastatė. Jo, jisai pasirodo visai žymus, daug pasaulyje pastatęs visko, tik pavardės, aišku, neatsimenu. Bet prisiminti reikia. Patogu. Jo. Viskam užteko vietos, visokiem planam užteko laiko, viskas buvo labai laisva, viską kartu planavom, dėliojom, tai tikrai viskas buvo labai patogu. Ir visai netrukdėm vienas kitam. Jo, nebuvo, jokio trinties nebuvo. Jo, trinties nebuvo, rasdavom savo kampą ir poilsiui, ir tiesiog kažkaip labai viską suderinta, natūraliai susiderinom. Taip. Aš tai jaučiau labai tokią bendrystę, kad jūs labai bendravote. Nu, nesipykom. Nu, tai šeimagi. Šeima. Nėra dėl ko pyktis. Jo. Mes geri žmonės, mes tiesiog atviri pasauliui. Kada mes paskutinį kartą buvom susitikę apie savo antrų pusių, nu, tu turi savo antrų pusę, bet mūsų antros pusės visą laiką. Jo, kad tai be antrų pusių, tai jo, aš nežinau, turbūt iš vis ar yra buvę kažkas. Ne, čia prisiminimas, kai jos dar neturėjo antrų pusių, sakykime, ne, tai yra mokyklos laikai, kai buvo, sakykime. Taip. Toks labai fainas laikas, labai smagu buvo. Kažkada pakartosim. Taip. Jūsų daugiau. Kodėl? Ne, mes paliksim tos kitus žmonės už borto. Reikės atostogų Ievai, reikės atostogų Ugniai. Pabėgsi? Taip. Po metų jau galėsi pabėgti. Paliksi, Pauliui. Pauliui, nu taip.
valandų darbo būrė šiek tiek apspara. Kviečiu, kad marina remontuotis. Nieko baisaus, tik tai įsileisiu. Labas rytas. Vakar sustojom pakeliui šitoje prieplaukoje. Iš tikrųjų marina, turinti kokį 10 vietų svečių laivams. Vieta vadinasi Robadiselija. Labai įdomus įplaukimas, gerai apsaugotas nuo rytinio vėjo, su kuriuo plaukiam. Dėl to ir pasirinkom šitą stelį, o ne kokį nors ankstesnį. Buvo dar vienas variantas sustoti anksčiau, bet ten ir bangos, ir vėjas buvo tiesiai į įplauką, tai tą galimybę praleidom. Tai šiandien dar liko 30 mylių į Chichoną. Ir šitas etapas bus baigtas. Gražus rytas, kaip visada ryte štilis. Ir plauksim vėl atgal tą traukinuką, kuris pučia iš rytų. Dvi jaunas šeimininkės gamina maistą. Tik ką užsiregistravę Ispanijos policijoje. Ieva renkasi įžymybės mėtinės. Kur mes čia keliausime šiandien? Ir gamta, ir oras, ir žmonės, ir galbūt nesitikėjau tokios masės žmonių pamatyti vietose. Bet nestebina, nes vis tiek vasara ir žmonės atostogauja. Bet šiaip labai laukiau tos kelionės ir kad ir tik tai savaitę gavus, labai tikrai išliks ilgam laikai, kaip ir pernai. Ir labai geras kontrastas nuo pernai kelionės, nes mes Škotijai buvom pernai, tai šiais metais visiškai kitas pasaulis. Tai labai faina buvo. Daug saulės. Jo, daug saulės, daug vandens. Daug žmonių. Daug žmonių. Būna, kad pamatai kažkokį tai kultūrinį reiškinį ir nesupranti, kas tai darosi. Bet po to paaiškėja, kad visa tai yra keleto barų veikla. Mes esame Ispanijoje ir čia tai būna.
Čia tų įdomių vietų ir kultūriškai įkrautų vietų yra daugybė. Miestas jisai paprastai atrodo svetimas tol, kol nepadarai jame kažko tai, kas tau jį atveria. Tai tiesiog mes pasižiūrėjom, padalyvavom, užlipom, nusifotografavom, supratom, kur yra miesto centras, supratom, kas jame yra gražiausia, supratom, kur žmonės renkasi ir ką jie ten veikia. Ir tokiu būdu tą miestą atvėrėm. Ateinančios dienos, merginos rytoj išvažiuoja namo ir ateinančios dienos vėl bus susijęs su mūsų kelionė toliau į vakarus, į tolimesnius Ispanijos miestus. Pasižiūrėkit sekančiuose mūsų video, kaip mums seksis. Mes planuojame dar truputį pajudėti į vakarus ir sustoti A Korunijos mieste. Ir jeigu norite pamatyti, kaip mums seksis, prenumeruokite mūsų video. Sekite mūsų naujienas YouTube'e ir Facebook'o paskyroje. Mums labai svarbi jūsų nuomonė, todėl nesivaržykite pakomentuoti, paspauskite patiktuką, pasidalinkite su draugais nuorodomis į mūsų video. Na ir susitiksime kitą kartą. Ate.